Esame Alytiškės savanorės Genovaitės Sakalauskienės namuose. Moters, kuri savo žuvusį sūnų savanorį Artūrą Sakalauską palaidojo prieš daugiau nei 31 metus. Kuri karo Ukrainoje fone puikiai supranta tas mamas, kurios šiandien laidoja savo sūnus, ginančius Ukrainos žemę. Genovaitė, kaip reaguojate į tas Ukrainos motinas, kurios, na, šiandien laidoja savo sūnus? Matau, kas ten darosi. O siaubas. Tos mamos, bet kiek jos dar yra stiprios, man sunku apsakyti. Sukyla ir jums prisiminimai, ką jums pačiai teko iškentėti, kai, na, jums buvo pranešta, kad jūsų sūnus gindamas mūsų valstybę žuvo. Man buvo labai sunku tada, neapsėjau be medikų pagalbos, buvau kaip išprotėjus. Ir dabar, nu, aš kiekvieną dieną jaučiu visą laiką, kad jisai čia, šituose namuose, nors nestatė šitų namų. Čia mes patys pasistatėm kažkada tai. Matau, kad ir ant sienos visą nuotrauką. Jaučiu. Aš su juo pasikalbu. Pasikalbu. Nors kai kas sako, kad negalima kalbėti su mirusiais, bet jis man nemiręs, jis man gyvas. Aš manau, kad ir ukrainietės moterys, jos verkia, rauda, bet irgi sakė, kad to fašisto daugiau nebūtų. Tiesiog negi gali vienas valdyti visą pasaulį. Jam gal galvoj negerai, nežinau. Jūsų sūnus 91-aisiais žuvo gindamas aukščiausiosios tarybos atkuriamojo Seimo rūmų prieigas, na, kur įvyko tas savanorių susirėmimas su sovietų armijos specialiaisiais pareigūnais. Tai po to, aš kiek žinau, jūs ir jūs pati, ir jūsų vyras, ir netgi dukra Aušra, netgi patys įstojote į savanorius. Tai lėmė Artūro žūtis. Taip, taip, taip. O Artūras, jis visą laiką galvojo, nu kaip ir mes visa šeima galvojom. Tėvas, kadangi buvo irgi laisvės kovų dalyvis. Jūsų tėvas. Mano tėvas Antanas Lietkauskas. Jis apdovanotas irgi yra Vyčio kryžium. Sūnus mano būdavo irgi lygiavosi taip į tai. Tai mes, kai Artūras žuvo, mes tikrai irgi visa šeima, aš, mano vyras Pranas ir Aušra. Aušra gal anksčiau įstojo į savanorius, priėmėm priesaiką. Ir nuo to laiko aš skaitausi savanorį. Ne karys savanoris. Nors jeigu reiktų, aš daleiskim, nepajėgi kojas man, nejaučiu kojų, aš negaliu daug vaikščiot, bet imtau šitą samtį ir su kariuomine maitintau. Nu, čia jau kaunu. Bet, na, pasiryžusi padėti, kad ir kiek. Tai pasiryžus. Kokia situacija bebūtų. Tik bėda, kad tos pajamos nėra gausios, ką darysi. Šiek tiek papasakokite, kadangi mūsų ir laida patriotinė, apie Artūrą, na, kaip jis augo, koks jis buvo vaikas ir kiek teko domėtis, kad jis jau nuo mažens krėtė pokštus, bet patriotinius pokštus, papasakokit, taip, taip. Kokius. Penktoje ar štai iš... Palaukit, kurioje klasėje juosteles priklyjavo ant klasės durų.
perdavė, kad va vaikai šitaip daro. Tuometiniai milicijai? Taip, tai milicijoje ten, nu, mus kvietė, supranu, viską išklausė, visą dotaciją ir viskas. Bet įtraukė netgi kažkokius neva nepilnamečių, ten sąrašus, taip, taip, kaip baisų nusikaltėlį. Taip, taip. Už tas trispalvės. Taip. Bet kad ir buvo ten tose tuometinės milicijos kažkokiuose sąrašuose, bet Artūras vis tiek, na, ryštingai stojo į savanorius. Kaip reagavote, kai jis pasakė, kad, na, mama, stoju, toks mano pasiryžimas? Jį labai sukrėtė sausio 13. Labai sukrėtė. Tai jis tada priėmė irgi priesaiką. Yra jo, yra šita. Ir prisiekė Lietuvai, kad ir karys savanoris. Ir jis tuo metu kažkur dirbo ir po darbo važiuodavo į Vilnių saugoti aukščiausiosios tarybos. Taip, taip, taip. Jo, važiuodavo ir paskutinį kartą, kai išvažiavo su alitiškais, tai ką jis vaikas įsivežė tada 10 rublių, nu, kad valgį turėtų. Ir Igoris buvo, Kvedaravičius, ir kiti dar, nu, alitiškiai, negaliu, neprisimenu pavardžių, bet jie su Igoriu stovėjo ant tiltos, o čia prasidėjo jau šaudimas, tai ir Artūras, ir Igoris bėgo. Nuo to tilto, per tą, ten buvo minų laukas atseit, kur dabar eglė. Artūras iš vienos pusės, Igoris iš kitos, jie ritino tuos suvirintus strypus, kad mašina už nepravažiuotų. Prasidėjo tada šaudimas. Igoriui tai tada tik sužeidė čia biski prie akies, o Artūrui tiesiai į arteriją kaklo. Daug rodyta apie šitą įvykį, bet taip ir neįsiaiškino. Kiek aš prašiau, kad kulka, juk kulka tai įėjo per vieną pusę, išėjo per kitą. Taigi diametros tai skiriasi. Tai vis viena galima atitaikyti, bet tada matyt to nereikėjo. O čia pirmieji Artūro dokumentai, va kai gimė buvo užlipdytas tas. Ir čia klebonas Akelis parašė, kad krikštytas Artūras, va jau jisai čia darželinukas toks, nu ir va pirmokas. Pirmokas gražus. Jo, jo. Čia jau vaikinas? Nu. Jau kaip reikiant. Čia jų laida, va. Abiturientas? Abiturientas. Tai jisai užadėjo kaip ir vesti? Taip, taip. Buvo laimingas tada. O čia dabar jau čia savanoris? Jo. Ar jau čia? Jau žuvimo vieta. Žuvimo vieta. Va, čia va, mano sesuo klupo. Jo, amžina atilsi, jos tikrai nėra. Čia Landsbergis dar jaunas. Kunigai. Kunigai. O, neša karstą. Jo, Vilniui dar čia, Vilniui. Vilniui rykiuotė visi. Priima. O čia jau Alytui. Alytui. Čia. Akimirkos iš pašarvonės. Jo. Nu, čia. Žaizdos vieta užklijuota, taip? Taip, taip. Nu, va čia iš sporto rūmų. Ai, sporto rūmuose pašarvotas buvo? Taip, sporto rūmuose.
Va čia suklaupę kariai prieš Angelų Sargų bažnyčią, kur yra. Šiandien Artūrui būtų 59. Jūsų klausiu kaip mamos, ar jis būtų laimingas matydamas tokią Lietuvą, dėl kurios jisai žuvo? Tai žinoma, čia jau savaime aišku. Jis džiaugtųsi labai. Džiaugiuosi ir aš. Nors daug ko trūksta, daug ko negalima susigražinti, bet esu laiminga ir aš, nes kiekvieną kartą žiūriu per Lietuvą, per visas transliacijas apie karą, kaip ten. Ten irgi motinos daug neteko vaikų. Ne vieną, bet po kelis. Ir dar nukankintus. Tai ar taip galim? Tai už tai mes turbūt ir esam tvirti, lietuviai tikrai esam tvirti. Kad jeigu jau įsirėžėm, kad tikrai Lietuva bus mūsų, tai tikrai. Ir čia jokie Putinai, niekas mūsų nesustabdys. Kitaip negali būti. Taip, kad tikrai esam laimingi. Gal ir duonos kitą kartą trūksta. Bet esam laimingi. Duona tai kas? Uždirbsi. O laisvės neturėsi. Kaip tada gyvent? Tai tiek. Jums 81, tačiau jūs nuolat būnate įvairiuose patriotiniuose renginiuose. Tai jums pačiai taip pat yra labai svarbu dalyvauti, liudyti savo istoriją, savo sūnaus istoriją, savo šeimos istoriją, kad ir dukra Aušra iki šiol savanorė ir panašiai. Taip, taip. Ir pagal galimybės visą laiką stengiuosi dalyvauti. Būdavo, kad net į Vilnių važiuot, jeigu neturėdavom kuo, tai tiesiog skambindavom ir į Vilnių, į šitą, kad arba savanoriai, patys savanoriai tiesiog duodavo mašiną, kad nuvažiuoti tomi. O ten susitikdavau su visais nukentėjusiais mamos, kur neteko vaikų sausio 13. Su Žagonio mama. Mes bendraudavom. Kažkaip anksčiau tikrai labai bendraudavom. Paskutiniu metu, nežinau, kažkas tai daro taip, kad susitikimus daro tik medininkai, mūsų nepakviečia. Sausio 13 pakviečia, nes kadangi aš irgi visą laiką ten tiesiog būnu ir šneku ir nemažai dar ir problemų kitą kartą iškeliam. Tai va, gerai, kad tie renginiai ir daugiau kartotųsi. Ir jeigu sveikata leis, aš ir toliau dar. Turiu keturatį bolidą, su kuriuo galiu. Nors kojos nevaldomos, bet su juo dar galiu. Tai žinoma, ir linkim, kad dar labai ilgai galėtumėt. Genovaitė, jūs esate kilusi jau iš patriotinės šeimos, tad paprašysiu taip pat šiek tiek papasakoti, štai yra keletas daiktų, tai yra neįkainojama istorinė vertybė jūsų tėvelio nepriklausomybės kovų, taip pat gynėjo žiūronai, apdovanojimai. Tai šiek tiek papasakokit, jūs esate antrojo pasaulinio karo vaikas. Taip, taip, esu. Gimus 41-ais,
balandžio 30, kada buvo bombarduojamas Alytus. Esu du kartus krikštyta. Mama man pasakojo, kaip tas viskas buvo. Kada krentant bombom, mama bėgo į Alytaus Angelų Sargų bažnyčią, kad mane pakrikštyt. Oro gūsis mane išmetė, bet mama dar vis vieną pagavo ir nubėgo į bažnyčią, bet ten jau kunigų nebuvo, jau buvo, nieko nebuvo. Tai jinai pati pakrikštino ir paskiau jau grįžus po kiek laiko jau tada pakrikštinta buvau kapreikiant į kunigo. Va. Tai taip, o tėvas irgi, tėvas Antanas Lietkauskas, vargonikas, bet irgi kovų dalyvis nepriklausomybės, apdovanotas Vyčio kryžium. Ir čia dar medaliai, kur garbingi, vienu žodžiu, jis labai didžiuodavosi tuo. Būdavo, mum nerodydavo tais laikais savo visus tuos apdovanojimus, jisai va čia atvertęs už atlapo. Niekada ir mum neleisdavo net prisiliest. Taip, kad... Bijojo. Bijojo. Ką jums reiškia, na, kad gyvenate nepriklausomoje Lietuvoje? Galbūt, kaip jūs sakot, ne viskas rožėm klota, galbūt kartais tų finansų pritrūksta, bet, na, tiesiog... Ką jums reiškia ta laisvė? Nes mūsų laida vadinasi Laisvės keliu. Tai labai gera laida Laisvės keliu. Tai mes ir einam tuo Laisvės keliu. Aš kad sakau, kad ir su tuo bolidus, bet nuvažiuosiu. Jeigu man neduos ir transporto, nuvažiuosiu ten prie akmenuko. Ir pasikalbėsim su likusiom motinom, kad laisvė tai yra tikrai, laisvė yra ne duonos kąsnis, bet yra laisvė. O sunku net apsakyti, kai kas iš vis nežino, kas tai yra laisvė. Nežino, taip ir nori vergu būt, trimituoja, ką tik nori, kad va, kaip čia ta Lietuva dabar. Bet ateis laikas ir tokių jau nebus. Supras, kad laisvė gyvent reikia mokėti ir džiaugtis. Ir už laisvę, visi už laisvę. Tai kągi, Genovaitė, ačiū labai, kad įsileidote į savo gražius namus. Sveikatos bučiuoju, jums. Bučiuoju jūs visus, myliu jūs visus ir laisvę myliu.